Labą vakarą, mėly brolukai, dzūkai ir visi kiti. Aš labai atsiprašau, bet man sudėtinga yra stovėti. Jeigu leisit, aš atsisėsčiau. Taip jau išėjo, kad pradėjau dainuoti sėdėdama. Bet svarbu, kad dainuoju dar piskutukų. O dar tiesa, aš norėčiau priminti, kad ateina vienas galbūt dvasingiausių laikų – Adventas. Mūsų protėviai tikėjo, kad šiuom laiku tarp dangaus ir žemės nuslaidžia nematomas sidabrinis tiltas ir tuom tiltu pas mus grįžta protėvių vėlės. Ateina jos pavargusios, sušalusios, kelias ilgas, sėdas prie mūsų stalo, valgo mūsų duonų ir laimina mūsų dienų darbus. Todėl tas laikas turi būti labai ramus, tykus, labai geras. Neturi būti jokio pykčio. Nereikia skaldyt malkų, nemožna. Jeigu vaikai labai triukšmauna, tai žinokit, būna bėda. Tada vasarų labai graužia graustinis ir vaikam išgąstis būna. Jeigu su kuom suspyki, pasimkit patį mažiausių šaukštukų medaus, nuveikit pas tų žmogų, su kuriuo suspyki, suvalgykit ir būsit gadon. Tas laikas labai, labai svarbus. Mūsų protėviai tikėjo, kad ant siltų vidurnakčiais можно susitikti anapilin išajusius buvusius artimuosius, paprašyti jų patarimų, pasišnekėti su jais. Iš to laiko labai nedaug dainų likusių, bet vienų aš padainuosiu. Tai sykiai gieda lakščiungalėlis, ant vyšnelio šakia, alai prie raudonai uogia. Dar sykiau stovi jaunas bernelis, ant medzinio cilite, alio prie srovingai upę. Vaikų tu stovi, ko tu nejoji, laukia tavimotų, ulai ir sanasai tėvų. Jie marškinių siuva, žirgelį šara, pargrįš mano sūne, ar jis parbėgs beras žirgę. Tegu sasiuva, tegu sašara, žino, kad jau negali iš žirgelio neavarys. Šilo beržaliai, taima barolaliai, agalalai sasari, ilais agalalais sasari. Saulė motolai, mėnui tėvulis, dangu
dangus tai tėvynė, dangus tai tėvynė. Ačiū. Na, o dar ties, kokiagi šventė be dainos. Šitų dainų dainuosim visi. O aš dar ties ant scenų pakviesiu savo anūkus. Skomantai, sūnaus vardu sakau. Tėvo. Mantautai, Daugirdai, Norvidai, scenų ant žaibo. Nu ir dar ties turėsit, o palaukit, o gal dar ir mano šitos anūkės yra dvi. Guostaute, Viltaute esat, neatvažiavo dar. Tai paskui. Taigi dainuojam visi.
Anūkai sako, pagaliau palaido. Nieko dar vakaronė bus, tai visko dar bus. Žinot, kap 10 metų tai esi paauglystėj. Tai vat ta paauglystė, kad išaugtų į labai gražią, turtingą, lietuvišką, dzūkišką, puikią, nuostabią jaunystę, tobulą vidaus amžių ir nuostabią senatvę. Tegul būna žvangučiui tiek daug laimės, kad jie jos net nepakeltų. Kad būtų žvangučiui tiek daug dzūkiškų dainų, kad jie jų neišdainuotų iki savo gyvenimo galo. Kad būtų žvangučiui tiek daug muzikos, kad jis jos neišgrotų. O vadovams, kad turėtų tiek ištvermės, pačiam Giedriui ir visiems žvangutiškiams, kai jie jau ir išaugs ir nebus žvangučiai, kad jiems užtektų ištvermės, laimės, sėkmės didžiulės, žinot, kad nieko nėra gražesnio už Dzūkiją, už Lietuvą, už gimtąją žemę, kurioj, kaip aš minėjau, tom plevenančiom dvaselėm kažkada sugrįšim ir mes pasižiūrėt, kaip atrodo, kai nusidriekstas tarp dangaus ir žemės sidabrinis tiltas. Neplokit geriau už parankius, susikabinkit gerai ir palinguojam į kairį, į dešinį valsiukas, visi moka. Tu gegula. Palinguojam.
Neatsibodom? Giedriau, greitai atbėg dar pas mus, nes turim dovanų, jaunas, žvalus, kaip visada Giedriukas, visų galų meistras. Nuo Veronikos, nuo Ratilų, žinok, visa pinė jums visiems. Pasidalykit, klausykit, tikrai čia yra puikios muzikos. Ačiū labai. Su jubiliejum. Nu, dar aš norėtų paprašyti visiems, o ypač jauniems žmonėms. Nėra gražesnio krašto, kaip Dzūkija. Nėra gražesnių miškų, upių, kaip Dzūkijon. Ir po kiek laiko ir mes būsim tom plevenančiom dvaselėm, sugrįžtančiom pažiūrės, kaip gyvena mūsų proanūkiai, kaip atrodo šitas kraštas, kas bus, jeigu jūs jį paliksit ne laiku ir ne vietoj. Darbo, kaip sakoma, ten gerai, kur mūsų nėra, bet žinokit, čia yra pati geriausia vieta. Jaunime, grįšit namo po šito gražaus tokio pabuvimo, neužmirškit vieno labai svarbaus darbo. Ta turit daryti kiekvienų dienų ir labai nuoširdžiai. Lietuvai ir Dzūkijai reikia vaikų. Bus daug vaikų, bus daug dainų, bus daug darbų, bus daug duonos ir bus labai graži Lietuva. Taigi, neišeiktų į sodžius.
tik neišeik, tu į sodžiaus nepalik, kai žilvyčių žalių. Bet tavęs vakarai bus nuobodus, bet tavęs nebus sodžioje dainų. Bet tavęs vakarai bus nuobodus, bet tavęs nebus sodžioje dainų. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.